Naktį debesuota visoje šalyje, pasnigs smarkiausiai pajūryje ir Žemaitijoje, pūs smarkokas gūsingas vėjas. Oro temperatūra 4-9, vakariniame šalies pakraštyje iki 3 laipsnių šalčio. Rytoj dieną gausūs krituliai, daugiausia sniegas, pajūryje šlapdriba, pustys. Vėjas pietų pietvakarių pereinantis į šiaurės vakarų šiaurės, 8-13, o po piet pajūryje iki 18 metrų per sekundę. Numatoma nuo 4 laipsnių šalčio iki laipsnio šilumos. Per Kalėdas pasnyguriuos pustys. Naktį iki 13, pajūryje iki 5 laipsnių šalčio, įdienojus 1-6 šalčio, o pajūryje laipsnis kitas šilumos. Sniegelis ir antrą Kalėdų dieną, vėliau giedrysis, šals smarkiau.